Labas rytas, mėly Delfi TV žiūrovai. Darbo rinkos dalyviai darbdaviai sako, kad naujai pasamdyti darbuotojai jų įmonė paliks per 2-3 metus. O jei tai pirmas darbas, tai ir po metų gali tekti ieškoti naujo darbuotojo. Žmonės keičia ne tik darbą, bet keičia ir profesiją. Vis tik darbo rinkoje yra žmonių, kurie turi profesiją, kurią galime vadinti profesija visam gyvenimui. Ir šiandien mūsų studijoje dailininkas Vilmantas Marcinkevičius. Labas rytas. Labas rytas. Ar dailininkas šiandienime pasaulyje yra profesija visam gyvenimui? Čia toks labai platus ir labai globalus klausimas. Turbūt nuo to, kas yra dailininkas šiandien, ką jis veikia ir kaip intensyviai jis dirba ir taip prieš, kaip sakau, prieš kaip visuomenės narys, jeigu tu gyveni visuomenėje, tu ir esi menininkas, tai taip, tu atsakingas su visom jos visais kitais elementais. Bet, kaip sakau, mokytis, tai vėlgi dailininkas tai labai plati sąvoka, čia turbūt eina, išskaidyti reikėtų yra ir dizainas, ir architektūra netgi, ir dailė vizualioji, ir fotografija, ir naujos medijos visos. Tai čia viskas yra šiuolaikinis menas ar dailė. Tai vėlgi vienos profesijos yra, ar vienos meno kryptis yra labiau pritaikomos netgi apskritai šiuolaikiniai visuomeniai, kitos yra tokios archaiškos labiau ir jos kartais tikrai nueina į užmarštį ir mažiau vartojamos. Ir sakykim, tokiem meninkam ar kuriem gali būti labai gana net ir sudėtinga būti šiuolaikiniai visuomeniai. Išgyventi, nebūti, o išgyventi. Tai čia, kaip sakau, pavadint profesiją labai sudėtinga. Duosiu pavyzdį, mano dukrai reikėjo mokyklai būtent pristatyti tėvų profesijas. Ir buvo labai lengva kitiem vaikam, nes jeigu papasakoja apie mamą bankę, apie tėtį gaisriniai, arba vėlgi policijai, tai labai aišku, kas taip ir profesija. Ir jinai labai atsargiai, mandagiai sako, tėti, tu nepyk, neužsigauk, aš žinau, kad tu tapai, ten kuri kažką, bet gal tu dar kažką darai. Nes mums reikia paaiškinti, kas tai yra per kas per profesiją. Ką gal kažką, iš tikrųjų darai. Taip sakau tada, sakyk, tempiu drobę, kalu vinis, eksponuoju darbus, vežu, kraunu, pakoju. Praktiškai toks kroviko darbas, jeigu taip jau ūkiškai žiūrėt. Nors man atrodo, kaip tik vaikam dailininko profesija yra suprasti labai paprasta ir labai aišku, nes jūs turite ką parodyti. Taip, bet tarsi tai profesija tokia, tarsi atrodo hobis laisvalaikis. Lyg nerimta, ar ne? Taip, taip. Nes tas tikroji profesija yra sunkus darbas, turbūt išėjimas į darbą, pergyvenimas ir taip toliau. Taip, tai yra didžiulė laimė, jeigu apskritai profesija gali tapti tavo hobiu. Bet taip. Kokia, ar sportas, ar medikas, ar akademinės visuomenės atstovas, ar meninkas, tai mylėti savo darbą, mėgti ir tuo mėgautis ir, kaip sakau, būti kūrėjų, bet kurioje profesija yra ypatingai įdomu, nes tu eini, turi atrasti nestandartinius sprendimus. Tik taip tu būsi lyderių, turbūt, pozicijose. Jūs kalbate apie lyderystę dailėje, apie lyderystę mene. Ne, dar buvo kalbėjau šiaip lyderystę, bet galim grįžti prie lyderystės mene. Nes šituos žodžius mes dažniausiai girdime tose profesijose, ką jūs paminėjote, ar ne, kur žmonės dirba, eina į darbą, kaip jūs sakote, ar ne. Ir mes labai retai galime girdėti apie lyderystę meniškose profesijose. Kaip jūs suprantate lyderystę dailėje, lyderystę mene, muzikoje? Manau, yra originalumas, atradimai toj kūrybiniai terpiai, kurie dirba, ir tai būtent yra naujumas, ir todėl dažnai taip gali būti brandus menininkas, sakykime, lyderis ir užsitarnavęs savo kūrybiniais pasiekimais reikšmę savo kultūriniai visuomeniai ir terpiai, ir gali būti taip pat ypatingas jaunas kūrėjas kaip lyderis matomas, nes jis pradeda transliuoti naują žinią, kaip kurėjas naujas tendencijas atnešti. Tai
tokios lyderystės gal kaip startupai mes mene neturime, nes netgi yra drovus turbūt skaičiuoti, jeigu startupą pradeda skaičiuoti apie jo pelningumą, apie pritrauktas lėšas ir tai yra didžiuliai pasiekimai, visi nuo to pradeda kalba. Tai mene pradėti kalbėti kalbą apie lėšas pritrauktas turbūt būtų didžiuliai nepriimtina, bent jau Lietuvos visuomenėje. Man atrodo, kad tiesiog nepadaru apie tai tarsi kalbėti. Nepadaru, taip. Ir bet tai, tas pasaulis egzistuoja, jisai realus ir dabartinė Venecijos Bienalės komanda, kuri neužilgo turėsim premjerą Lietuvos paviljone, jinai būtent galbūt čia yra toks naujovė Lietuvoje, kad būtent renka lėšas šiuolaikiškom priemonėm per sumodeliuotą platformą, kur gali kas yra, manau, labai puikiai idėja, vietoj to, kad prašyti kažkokios stambios įmonės pagalbos, kiekvienas pilietis Lietuvos mėgstantis meną gali surinkti telefono numerį ir paukoti eurą 3 ar 8, tai ta prasme, kad tai yra puikiai idėja, aš manau. Bet čia mes nukrypame tokias. Ne, čia yra, mano galva, tai mūsų pokalbis pakrypo puikia linkme, nes jeigu mes kalbam apie žmonės, kurie renkasi profesiją būti kūrėjų, kaip ir jūs sakėt, ar dailininku, ar fotografu, aš labai dažnai girdžiu tėvus, kurių vaikai kalba apie tai, jie sako, bet vaikeli, negi tu tikrai nori visą gyvenimą skursti. Nes mes labai dažnai suponuojame kūrybiškumą, gebėjimą kurti ir pinigų nebuvimą. Ar mes galime kalbėti, kad kūrėjas gali būti sėkmingas, gali būti lyderis ir tame tarpe jis gali būti sėkmingas ir finansiškai sėkmingas ir tai nėra nieko blogo, nieko smerktino? Taip, pirmiausia, studijuoti meną, tai tas pats, kaip studijuoti poeziją. Nu, ar mane išmokins ritmo ar ko, bet tai tas pats studijuoti ir visą kitą meną. Tai aišku, esmė yra idėjos, esmė yra, ką tu nori pasakyti ir kokiam priemonėm, ar bus jos naujos, įdomios, taip pačiai tarptautiniai meno rinkai ar ekspertam, ar jos bus kažkokie kartotiniai elementai, imituojantis kažką. Tai vėlgi, tai džiugu, jeigu jaunas žmogus pataiko į tą savo kelią ir jis tikrai akademiniai visuomeniai subręsta kaip kūrėjas ir gali iššauti. Sudėtingiau yra, jeigu jam reikia keisti kelią ir kartais tos meninės ambicijos galbūt kitose profesijose nėra taip skaudu, tarkim, iš verslo vadybos peršokti ekonomiką ar kažką. Tu tarpu meninkui galbūt studijavus dailės akademijoje, pasukti į kažkokį kitą kryptį, kartais pradžioje turbūt turi peržengti per savo tokias ambicijas ir galbūt net tarsi kažką prarandi ar paukoji, man taip atrodo. O toliau, aišku, tas procesas toksai, jisai turim dabar tikrai sėkmingų tų kūrėjų tokių karjerų pasaulyje. Tyla, kaip sakau, Deimantas Narkevičius, kiti kūrėjai, Žilinas Kempinas, kurie kaip sakyt, jų kelias toks atsigrėžus atgal galime sekti, kaip buvo integruojamas į tą į meno rinką ir kaip buvo dalyvavo, bet taip, sudėtingiausia yra, kad atsakymo ne tik tėvai negali duoti vaikam, pasukant to keliu, bet netgi ir akademinė visuomenė tam nepasiryžus tokiam atsakymu. Manau, gal šiai dienai yra kažkokie tie pokalbiai, seminarai ir taip toliau, kada nori, nenori, jie privalo kalbėti ir apie dalyvavimo rinkoje ir projektų rašymą, nes tai vis tiek susijęs su finansais. Taip. Bet tokio turbūt tiesaus atsakymo, kaip išgyventi ir kaip būti ir sėkmingų menininkų ir neskurstančių visuomenės narių nėra tokio tiesaus. Čia turbūt valstybinė politika yra, kaip tą meno pasaulį traktuoti. Šiai dienai aš manau, kad jisai yra labai sudėtinga. Mes turim labai daug naujos architektūros. Ir čia turbūt akmenukas į architektų daržą, kada jie palieka užsakovą su puikiu pastatu, su išspręsta architektūra ir visiškai palieka iniciatyvą
meno kūriniam atsirasti pačiam užsakovui. Tai dažnai tas numetama administracijai, administracijos vadovė, kokia nors gerai atrodanti mergina, imasi iniciatyvos surengti parodas tose holose. Ir tai kad tikrai kartais atrodo labai jokingai, kada tavo ties litų laikais dar 100 milijonų kainavęs savivaldybės pastatas, reiškia, skirkim 1%, mes turėsim kiek lėšų atsiras meno kūriniam šalia, arba naujim dabar dyksantis dangorėžiai būsimas Libės Kindo ar ten kitų garsių architektų. Menas juose yra tarsi užmirštamas. Mhm. Ir tos cirkuliacijos tada meno rinkoje nebėra. Ir tada kažkokių yra galerijų asmeniai santykiai su kažkuo, su kažkaip, bet tokios valstybinės politikos tendencijos, kad menas turėtų būti vartojamas netgi mūsų, iš mūsų, taip kaip buvo vartojamas iš mūsų išėjusios, išsivaduotos sistemos tarybinės, kurioje vis tiek jis priverstinai buvo vartojamas. Patinka mums ar nepatinka, bet mes turim puikių to laiko skulptūrų, turim vitražų, turim ambicingų projektų. Ir jie tik tai todėl atsirado, kad menininkai gavo tos užsakymus. Mhm. Mes dabar gelbėjom freskas iš sanatorijų, kurias perkėmėm į Mo muziejų, bet pamirštam, kad jos atsirado tik dėl to, kad menininkas turėjo galimybę ją sukurti. Ar Nykštuko kavinėje. Šiai dienai menininkas tokios galimybės neturi. Tiesiog neturi. Mes lengviau architektas nusprendžia paleisti vandenį per sieną arba užauginti augalais. Tačiau su meno kūriniu, su meno kūrėjų diskutuoti nesiryšta. Mhm. Nes dažnai tai atrodo tarsi per prievartą brukama idėja, tarsi jinai kažkaip komplikuoja diskusiją, sudėtinga diskusija. Taip, menas dažnai glumina, jis ne tik puošia erdvę, bet jis gali stebinti, kelti įvairius klausimus ir matyti tas kažkaip truputį šiai dienai pristabdo. Kultūros ministerija arba kultūros taryba tikrai išdalina nemažas lėšas Lietuvoje, bet jos, kaip būtų keista, jų yra kryptis nesukurti meno kūrinius, bet surengti projektus. Iškia, galutiniam rezultate nelabai svarbu, ar meno kūrinys gimė. Toks kaip tas, kuris išliks mūsų vaikam, mūsų anukam. Svarbiau yra atsiskaityti, paimti lėšas ir atsiskaityti kokybiškai su jas davusiais. Reiškia, turim krūvas turbūt projektų, papkių ir turim įgyvendintų labai gražiai ant popieriaus projektų, tačiau pačių meno kūrinių, kaip ką girdime dabar iš naujo Lietuvos dailės muziejaus direktoriaus Arūno Gelūno, kad per 25 metus mes įsigijom labai mažai, ne mes, savo valstybė. Tai nors menininkai jos kūrė, tuo tarpu privataus muziejaus steigėjai, Butkai, jie vat, turėjo puikią galimybę surinkti geriausius kūrinius, aišku, tie, kurie neišvykę yra į už Lietuvos ribų. Bet gal tada ir keičiasi valstybės ir verslo santykis, kad verslas ėmėsi šitos iniciatyvos surinkti, puoselėti, rodyti. Gal mes nebeturėtumėm iš valstybės tikėtis tokios funkcijos? Bet tada taip, gal tada turėtų tai būti ir transliuojama, kaip Amerikoje yra. Mhm. Bet tada sudaryta yra puiki mokestinė bazė, kad verslas remiantis muziejus, mhm, meno projektus, jisai turi savo puikias sąlygas. Jisai yra remiamas valstybės. Valstybė atsipalaiduoja nuo to skirstimo lėšų ir palieka tai spręsti verslui. Tai čia, o dabar vas mus yra tarpinis modelis, kada ir jis ant tiek tampa galerija remiama, vežioja po pasaulį per 5-6 smūgės tą patį paveikslą ir parveža namo ir įsuvyniojusi tūtą pastato į kampą. Tai už tiek lėšų, kiek buvo išleista tam paveikslui vežioti ir remta valstybės, mes galėjom nupirkti 5 to meninko paveikslus ir pakabinti nacionaliniai galerijai, jeigu jis vertas to pakabinti institucijose. Dabar lėšos yra išskirstomos didžiulės, o valstybinė institucija kreipiasi ir sako, gal galite nemokamai 4 mėnesiams pakabinti paveikslus. Parodą. Bet kaip? Jie yra skiriamos lėšos popieriui, kompiuteriam, stalam, netgi kilimėlim keist prie durų. Taip. Tuo tarpu kūriniam, parodai, kaip ir jų nėra. Atrodo, kad dailininkas taip turėtų duoti juos nemokamai. Taip ir pasako, gal žinot meninką, kuris tiesiog yra prikūręs kūrinių ir neturi ką su jais daryti. Arba jos saugykloje nebetelpa.
tarsi jisai vat, viskam valstybė save kaip ir daugiau mažiau turi, o kultūrai tada neįvardinkim, kad jos reikia. Galbūt tikrai dirbkime tose sausuose, uždaruose ofisuose, ir ne, bet matyt, pasigenda žmonės, pasigenda vadovai, supranta, kad ofisas su menu yra įdomesnis negu be meno. Taip. Netgi toj pačioj Norvegijoje yra kalėjimai, kurie, jeigu jie ne super griežto režimo, jose jau yra meno kūriniai, nes jeigu tu ruoši žmogų išeiti ir nedaryti vėl nusikaltimus, o integruoti visuomenę, tai jisai turi gauti visus elementus, ne tik išmokti skalbti, virti, galbūt naują kalbą ar netgi teisės mokslus baigti, bet jis turi pradėti gauti ir kultūrą tenai. O jeigu mes grįžtumėm prie menininko kaip profesijos, taip. Jeigu dabar galvotumėm apie tai, apie ką kalba jauni žmonės, tai jie kalba apie tai, kad jie labai norėtų dirbti tokį darbą, kur galėtų dirbti iš namų, kur galėtų keliauti ir būti nepriklausomi nuo valstybės, nuo šalies. Dailininko profesija arba menininko profesija atrodo tobula, jinai tam tiesiog ir sutverta. Nes jūs galite dirbti savo studijoje, beveik kaip iš namų, nereikia eiti į biurą. Jūs galite bendradarbiauti su galerijomis kitose šalyse, jūs galite eksponuoti savo darbus. Ar iš tiesų taip ir yra, kaip aš taip paprastai romantiškai nupiešiau? Menininkai, kurie yra aktyviai kūrintis ir pastebėti, taip, jie turi tą galimybę, ypač jeigu gal tradicinių medijų tapytojas skulptorius, jam reikėtų tokios tarsi erdvės, taip. Bet vėlgi jinai galbūt sukuriama, bet su skulptūra atsiranda dar transportavimas ir visa kita. Daugelis naujų medijų, kaip turbūt kinas ar instaliacijos ar kas, taip, jos gali būti kuriamas, valdomos iš įvairių vietų, ar dizaineriai tie patys, taip, yra tikrai, žinau, kurie keliauja ir šeimos ir dirba, ir čia yra nuo tavo turbūt sėkmės, ar tu turi kur tuos kūrinius toliau rodyti, siūsti, tų pačių gauti tų užsakymų naujiem kūriniam įgyvendinti, ar iš tų pačių muziejų, ar privačių kompanijų, ar galerijų. Tai čia vėlgi toks, taip, tai yra profesija, kuri, kaip ir vėlgi sakau, toks poezija, tu ją gali kurti bet kur. Taip. Ir iš tos pusės tu esi laisvas ir jeigu tu kuri, ką tu nori ir gali kurti, nes galėt kurti vėlgi yra didžiulės investicijos ir savo, kaip sakyt, kaip asmenybės ir finansinės investicijos. Tai jeigu tas ratas visas cirkuliuoja ir sukasi, tai yra tobula profesija. Kiek Lietuvos menininkai gali galvoti apie tarptautinę karjerą ir kaip jūs matote vat, Lietuvos menininkus kaip galinčius ir darančius tarptautinę karjerą? Kaip ir visose kitose sferose, tas tarptautiškumas, matyt, vėlgi, jisai nuo pačios asmenybės priklauso, bet turbūt yra labai svarbu laiku šiek tiek pajudėti iš Lietuvos. Nes labai stebuklingų istorijų, kaip padaromos tarptautinės karjeros, tik būnant Lietuvoje, gal taip nenorėčiau sakyti, kad neturime, bet jų yra daug mažiau negu iš tų kūrėjų, kurie pajuda, būdami jauni, į rezidencijas, yra į tas meninės stovyklas, į kažkokias studijas. Ir ten suprasdami, kad jie yra tikrai lygiaverčiai ir esame galbūt ir kūrybiškesni, ir darbštesni netgi už kitus, tada kada tu supranti, kad tu esi pasaulio dalis, o ne Lietuvoje, taip. Tada, manau, yra daug lengviau viską pasiekti, nes tikint, kad tik esi Lietuvos dalis ir Lietuvos kultūros atstovas, tai tu patenki į čia jau susiformavusią nuomonę, kuri gali būti kardinaliai kitokia, kitoje šalyje ar kitoje pasaulio dalyje. Tai
turim puikius muzikantus, kurios, reiškia, paruošė čia mūsų muzikos mokyklos ir profesionalai, ir ta meistrystė, aišku, muzikoje labiau vertinama negu mene šiai dienai, nes turim, yra nuomonė, kad netgi iš mūsų jaunų žmonių darbų atpažįsta, kad tai yra rytų Europa, nes tarsi jūs čia piešiat, jūs natūrą kopijuojat, mums tas neaktualu. Mums aktualu pokalbis, idėja puiki ir tavo mąstymas apie ateitį. Tai sakykime, jo, galbūt muzika ir mena ir dailė yra tokie šiek tiek skirtingom kryptim juda, bet tos, kaip sakau, tendencijos keičiasi dažnai. Taip pačioj Kopenhagos akademija, vėl studentai pageidauja realistinio akademinio piešimo ir dėstytojų neturi. Reiškia, pradeda žvalgytis, iš kur mums gauti profesionalų, kurie... Aš turiu lygiai tokį patį patyrimą. Šiais metais, važiuodama iš Nidos, paėmiau dvi merginas į savo mašiną, kurios stabdė mane ir sakau, tai iš kur jūs, sakė, mes iš Prancūzijos. Ir sako, mes studijuojame Prancūzijoje menus, sakė, pas mus nėra disciplinos, mes studijuojame menus ir mes, kai atvažiavome į Vilniaus dailės akademiją, mes labai apsidžiaugėme, kad mes kažką išmoksime. Nes čia kažko dar moko. Taip. Kiek mūsų aukštosios mokyklos, sakyčiau taip, na, skatina studentus ieškoti galimybių kitose srityse, nes dailininko profesija, menininko profesija yra ta, kur iš tiesų jinai yra globali. Jau šiandien jinai yra globali. Kiek mes paruošėme savo studentus, kad jie galėtų važiuoti, ieškoti, kurti kitur, semtis minčių. Kaip jūs matote, gal galėtumėt palyginti, kai jūs studijavot ir kaip yra kai dabar? Kai aš studijavau ir dabar, tai labai sudėtinga, nes visiškai kitas laikas ir netgi, atvirai sakant, aš 20 metų nesu akademiniai terpiai ir dėl to sudėtinga net būtų spėlioti. Bet pagal tai, kaip turime 10 metų rengiamą jauno tapytojo konkursą, matom, kaip, sakykime, kiek yra entuziastingi ar ne entuziastingi jauni kūrėjai. Tai ar entuziastingi? Įvairiai. Bet yra ir baikštumo, yra neužtikrintumo, bet vėlgi galim nurašyti tai jaunystiai, nors ambicingiausi žmonės kūrėjai dažnai viską vis tiek reikšmingiausi kūriniai iššauna būtent jaunystėje, jeigu paminėt tą patį Oskarą Koršunovą, kuris šaltose salėse teatro sukūrė spektaklius ir sujudino visą teatro pasaulį, ne tik Lietuvoje, bet ir Europoje. Tai tos ambicijos, reiškia, jos egzistuoja. Tai visada tokių turbūt kūrėjų ambicingų, laužančių taisyklės ir norisi matyti. Ir čia jau pati tą akademinę bendruomenė galėtų atsakyti, ar jie kūrė tokius laisvus kūrėjus, ar jie kūrė savo sekėjus, nes mene turėtų būti ne followeris, bet tas jau, kaip čia tas, influenceris. Taip, nes būti sekėjų mene, nu, kaip ir nėra tikslo. Ir tai yra sudėtingoji profesijos dalis, nes kaip turbūt ir baletas, ir muzika, ir dailė, nu, mes domimėmės keletų geriausių, įdomiausių kūrėjų. O paskui būti, kaip sakytoj, fone kažkokiam, jau nebe taip įdomu ir pačiam turbūt kūrėjui. Tai jeigu 89 metais, tai buvo paskutiniai metai, kai darėme į tarybinę armiją ir tik tai įstojus į aukštąją mokyklą, būdavai nuo to atleidžiamas. Tai tuo metu aš įstojau dvi aukštasias, pavyzdžiui, į visiukus, į architektūrą pirmų numerių ir į tapybą paskutinių numerių. Ir čia iš tikrųjų man buvo iššūkis, kurią kryptį pasirinkti. Jeigu žiūrėt retrospektyviai. Nes jeigu rinktumės tarsi architektas, kaip man atrodo, gali būti ir tuo ne numeris 5 ar 1. Nu, gali dirbti biure, komandoj. Taip. Ir labai puikiai turbūt, kaip, nes tai yra komandinis darbas, kaip kino statymas, projektavimas.
tarpų tapytojas, nu, tai tikrai yra vienišiaus kelias. Taip. Tai aišku, galima rasti turbūt pavyzdžių ir dviese kūrė, ir keliese, bet dauguma tai yra vienišiaus kelias. Ir kaip aš sakau, jeigu jis tau nepasiseka, labai sunku, ypač tuo metu, nes mes nebuvom mokami nei kompiuterių, elgtis nei kokių nors dizaino pagrindų, tai labai būtų sunku keisti kryptį. Tada reiktų turbūt eiti darbo biržą ir sakyti, noriu kaip ten keisti, profiorientuotis. Kažko kito. Bet tuo metu aš kažkaip vis tiek pasirinkau tokį tapytojo studijas, būnant paskutiniu numeriu. Tai va, toks, sakykime, ir kas buvo man keisčiausia, kad tėvai nedarė jokios įtakos. Ir toks, vėlgi, net jeigu mano vaikams iškiltų klausimas, turbūt, nu, turbūt leptelčiau vis tiek, kad tas architekto kelias saugesnis. Netgi būdamas labai sėkmingas dailininkas. Netgi, nes nematai to, negali paaiškinti jaunam, kurie kaip prieiti, kaip naiti kitos, nes čia nėra marketinginiai dalykai, nėra kažkokie išmokstami dalykai, tai yra, jeigu tau duota, tai duotat, bet nu, daugelį profesijų tas pats yra. Bet jeigu mes kalbėtumėm apie dailininko profesiją, tai viena dalis, tai kaip ir jūs sakėte, ar ne, idėjos, naujumas, tai yra lyderystė. Bet tikriausiai yra ir kita dalis, kurios mes arba nematome, arba nenorime matyti, arba kartais iš vis sakome, kad to nėra, nes dailininko kūriniai turėtų būti labiausiai vertinami, kai dailininko nebėra. Tai yra pardaviminė dalis. Kiek jūsų bendrai menininkų darbe yra svarbi šita dalis, tai yra kontaktų mezgimas su galerijomis, galbūt greta vadybos turėjimas, kurie rūpinasi tuo, kiek vat, žmonės yra rengiami tokiam darbui? Sutinku su tom, su šitais pastebėjimais, tik tas visas grandis tarsi turėtų atlikti skirtingi segmentai. Taip. Kurėjas kurti, vadybą vadybint, galerijos, muziejai parduoti ir pirkti. Ir taip yra siekiamybė visada menininkui rasti gerą galeriją. Kuri užtikrintų jo pragyvenimą, išgyvenimą ir sekančių kūrinių ar projektų kūrimą kokybišką. Leistų dirbti. Taip, leistų dirbti taip, savo darbą. Taip. Ir tas Lietuva iš tikrųjų labai maža rinka. Čia yra tikslas tikrai turėtų būti kaip ir lazeriam eksportuoti. Taip. Į Pietų Koreją, ar į Japoniją, ar į Ameriką. Taip ir menas turėtų būti eksportuojamas iš čia. Nes, kaip minėjau, mes jo namuose mažai ir globaliai tariant institucijose vartojame. Ir kol tas nepasikeis, tai reiškia, yra tik namų ūkiai. Namų ūkiai ir fenomenalus pirmas privatus muziejus per 100 metų ar daugiau. Tai reiškia, kiek namų ūkis, tai čia yra, reiškia, nu taip, Lenkija su mažu verslu per krizę išėjo, taip. Nes prekiavo visi turgų ir mažose kompanijose. Tai, sakykime, tas namų ūkis, taip, jis yra didžiulė parama. Aš taip čia grubiai sakau ir daug turbūt ekspertų iš manęs juoksis čia, bet aš taip. Bet tokia yra realybė. Matau tokią realybę arba, kaip sakau, gyvent projektinį gyvenimą, kada privačios galerijos tampa nei tai Kunsthalė, nei parodų reiškia erdvė, nei privačia galerija. Reiškia, jinai tokį modelį gauna, visi tada susikoncentruoja kultūros tarybos lėšas ir pagrindinis tikslas yra vis tik tai ne parduoti kūrinį, bet gauti rėmimą. Jeigu jūsų vaikai šiandien jūsų paklaustų, ką jiems studijuoti? Jūs būdamas dailininkas, ką jiems pasakytų? Ja, vaikam tai, aišku, tėvai linki laimės ir turbūt esmė būti atrasti save. Tai kartais žurnalistinį darbą arba laidą darantis menininkas, kuris nori būti kūrėjai, o jis turi daryti laidas apie kitus menininkus, jis tampa piktas ir nelaimingas.
nors kitas žurnalistas būtų laimingas, nes jis sutinka tiek daug įvairių menininkų. Taip. O reiškia, čia konkretus pavyzdžiai, o reiškia, ne toj vietoj būnantis, bet dirbantis tik dėl atlyginimo, jis imituoja darbas, jis nėra laimingas. Tai čia vėlgi, tai aš sakau, vaikam tai atrasti savo kelią, savo... Bet kokį kelią turbūt yra svarbiausia, nes nu, ar tu mūsų, pavyzdžiui, sunienas, jis nori būti astronautas Kopenhagoje ir studijuoja, nori astrofiziką, nu, tai aš tokio kelią nenorėčiau rinktis, bet jis mato tokį. Tai vėlgi, kiti žmonės kitiems sukuria darbus. Žinau, viena tikrai didžiulės įmonės Lietuvoje dominuojančių kompanijų vadovą, kuriam tėvas sako, tai kada tu pagaliau turėsi normalų darbą, nors pasidirba keli tūkstančiai darbuotojų. Tai reiškia, kaip kas supranta tą darbą ir kas yra darbas. Ar nuobodžiai ėjimas ir atlikimas kažkokios tik funkcijos, ar būtent generavimas idėjų ir naujų idėjų kūrimas. Mėly Delfi TV žiūrovai, dėkojame jums šiandieną už dėmesį ir linkime būti tokiais entuziastingai savo profesijoje, kaip mūsų šios dienos pašnekovas, dailininkas Vilmantas Marcinkevičius. Ačiū jums ir iki pasimatymo.